Moksleivių krepšinio lygą remia Manija. My life be like. Lietuvos moksleivių krepšinio lyga turi naują oro karalių. Penktadienį vykusioje visų žvaigždžių dienos šventėje gražiausius dėjimus į krepšį demonstravo Kauno Arvydo Sabonio krepšinio mokyklos auklėtinis Paulius Sorokas. Kaunietis kartu su Panevėžio kūno kultūros ir sporto centro auklėtiniu Tomu Miškiniu ir Vilniaus krepšinio mokyklos atstovo Antanu Udru įveikė pirmąją atrankos etapą, jėgas išbandė finale. Jame geriausiai sekėsi Pauliui Sorokui, kuris iš trijų bandymų efektingai atliko du dėjimus ir triumfavę surinko 50 taškų. Labai geras nuotykas, tikrai praeitis metais pralaimėjau, tai norėjau labai atsigrėpti ir pavykti. Po pirmo raundo biškį dėjojau, ar paliks laimėti, bet po antro dėjimo jau tikėjau, kad yra pirma. Sužinau tik prie savaitę ir šiek tiek skaudėjo kelius pačiam, tai nelabai teko ruoštis. Vieną treniruotę turėjau atmastyti, kokius dėsiu dėjimus, bet pamačiau konkurentus ir ne viskas jėjęs pagal planą. Teko biškį sunkesnis dėti, bet svarbiausia, kad pasisekė. Kokia yra sėkmės formulė pačio dėjimo? Net nežinau, daug treniruotis. Pas asmeniškai nedariau jokių šuolių programų ir panašiai, tiesiog daug kartų bandžiau dėti. Visąlaik dėjau ir gaunas, va turbūt. Lietuvos moksleivių krepšinio lygos Manija oro karaliaus konkurse iš viso varžėsi 11 krepšininkų. Paulius Sorokas, Arvydo Sabonio krepšinio mokykla. Iš gynybo bandymų du buvo fantastiški. Ir kompetentinga komisija su Dariu Sintautu. Su Mantu Kalniečiu prieš akiją apdovanoja įsteigtais mūsų rėmėjų prizais.